Laidą remia Olfen. Pleistras nuo skausmo ir uždegimo. Perskaitykite pakuotės lapelį ir vaistą vartokite kaip nurodyta. Vienu prisilietimu visos lygos kaip ant delno. Šis pažangus tyrimas daromas jau ir Lietuvoje. Gali dar, kai jokių simptomų nėra, jokių nusiskundimų, tu gali matyti, kas tave ateity laukia. Lazerinė kojų venų operacija tiesiog pietų pertraukos metu. Šios ir kitos temos šį sekmadienį 9 val. Ryte laidoje Sveikas žmogus.